mūsų pamokos tema - žmogus ir įvykiai. Dailininkai dažnai vaizduoja žmones, jų darbus ir buitį svarbius įvykius. Tyrinėdami tokius kūrinius, sužinome, kaip atrodė mūsų protėviai ir kitų kraštų žmonės. Grafikos, tapybos ir skulptūros kūriniuose matome, kaip rengėsi tų laikų žmonės, kokioje aplinkoje gyveno, kokie svarbus įvykiai juos jaudino. Ir mes pasikartoja dar visus žanrus, mums labiausiai reikalingi šiandien portretas, istorinis ir buitinis žanras. Pabandysime pasirinkę raiškos būdą, yra grafinį, arba erdvinį, arba spalvinį, sukurti portretą istorinio ar buitinio žanro kūrinėlį. Taigi prisiminkime vaizduojamosios dailės žanrus. Istorinis žanras, portretas, peizažas, interjeras, natiurmortas, buitinis žanras, animalistinis žanras, istorinis žanras. Aišku, jame vaizduojami žmonės įvairiais svarbiais istorijos momentais. Mato dailininkų darbuose yra tie momentai parodyti. Portretas. Tai žmogaus veido vaizdas. Jeigu dailininkas piešia pat save, gali būti vadinama autoportretu, jeigu piešiama grupė žmonių, vadinama grupiniu portretu. Jeigu žmogus piešiamas pašiepiant jo kažkokias charakterio savybės arba veido bruožus, tada vadinamas šaršu. Peizažas. Gamtos vaizdas. Čia svarbiausia yra sujungti dvi plokštumas. Tai dangaus žemės plokštumas su ant jos esančiais pastatais, medžiais, žmonėmis ir kitais objektais. Interjeras vidaus erdvėje esančių žmonių ir daiktų baldų išdėstymas. Natiurmortas negyvosios gamtos vaizdavimas. Tai jau nuskintų gėlių, vaisių, buitinių daiktų, negyvų gyvūnų, žuvų, kaip matote, čia irgi vaizdavimas. Buitinis žanras. Tai paprastų žmonių kasdienių scenų vaizdavimas. Kaip matote, irgi šiuose. Ir animalistinis žanras. Tai gyvūnas vaizduojantis paveikslą. Taigi dar kartą primenu užduotį. Pasirinkę raiškos būdą, grafinį, spalvinį arba erdvinį, sukurkite portretą istorinio ar buitinio žanro kūrinėlį. Sėkmės! Grįboje.